nežinau, nelabai iš tikro kokią nuotrauką dabar kažką komentuoti. Žiauriai gaila, antrą pusę sužaidė, nežinau kaip. Nėra du žodžių pasakyti, kaip mergaitė. Koks pavargom, tai jie taip pat žaidė. Jie žaidė irgi trečią dieną varžybas. Tai jokio momento nebuvo vis tiek, kai emocijos įdėjome dienas. Nežinau, gal per jau patikėjom tą nervę, gal jis po vieną kažką pradėjo įrodyti. Pirmo pusę žaidėm kaip komandą ir buvo rezultatas. Labas vakaras. Džiugu būti tarp stipriausių keturių, labai skaudu pralaimėti varžybas paskutinės ir dar taip. Manau, kad tas toksai momentas, kuris labai nepatiko ir buvo blogas ženklas, ta pati paskutinis atsikovotas kamuolys antro ketvirčio pabaiga. Jų. Tai yra, kaip tu išeini į rūbinę, tai labai priklauso, labai svarbu yra. Ir tą akcentavom rūbinėje, kad išėjus pradžią reikia labai lošti. Pirmiausiai susikaupus protingai, komandiškai, taip kaip žaidžiam, nieko nereikia labai daryti taip. Bet vieną paprastą dalyką iš to krepšio metimus, nu, kurių prametėme, nežinau, 12 gal visiškai tokių laisvų, kur pirmiausia pirmoji pusė įmetėme, prametėme. Taip kad čia didžiausia problema ir buvo puolime, kad neįmetėme tų metimų. O po to atsirado nervuotumas, Šiauliai tą pajautė, sugrįžo į varžybas ir užbaigė jas labai kovingai. Norėjom laimėti trečią vietą. Ėjom, kovojom ir taip toliau tikrai iki paskutinių, taip. Bet kaip žiūrint prieš visą turnyrą, būtų, sakau, tarp keturių stipriausių komandų šalyje, taip, tai manau yra geras rezultatas. Dabar tik tai, aišku, po varžybų yra tai labai didelis nusivylimas. Bet vieną komandą turėjo būti, kuri bus nusivylusi.